Būkite pasveikinti, šį vakarą prisijungę prie tiesioginės transliacijos, kurią jums pristato Štyl. Mes su jumis sveikinamės iš Šiaurės Lietuvos, iš Pasvalio miestą. Greitaime puolime yra nesėkminga. Bandys Vilniečiai, akivaizdu, jog ir vėl varžovai. Markusas Fosteris, pagavimas, metimas, 3 taškai. Išveda į priekį. Svečius. Kairys dar sėki po grepšiu ir Evaldas Kairys. Jau 7 pelnyti taškai. Tik jau Vilniaus ryto naudai žaidžiant Pasvalyje. Oi, paslėptas gražus Fridrikssono perdavimas. Ekodui Varadiš, Mušalinui. Kamuolį iš rankų, pabėga Vengras. Štai kaip gražiai kamuoliu dalyjasi Vilniečiai ir Ekodo dėjimas iš viršaus. Ir štai. Toks Zigmantavičiaus reidas. Antrųjų šansų Vilniečiai varžovam beveik nesuteikė šiose rungtynėse, o Evaldas Kairys yra tiesiog. Šininkai, pažiūrėsim, kuo atsakys Pasvaliečiai. Veningimas vienas prieš vieną, du plus vieną. Įveikia gana lengvai Margerio Normanto, gynyba nesublizgėjo. Čia kito amerikiečio atsakas, Markusas Fosteris prieš Igną Vaitkų. Kapitonas Pavalys ir Martynas Ekodas. Kanigiamas. Ignui Vaitkui, Vaitkus Jucikui, Vaitkaus rezultatyvus perdavimas. Juliaus Jucikų taškai. Furmanavičiaus metimas. Benedekas Varadė atkovojęs kamuolį, persivaro į varžovo aikštės pusę. 2 prieš 2 su Evaldu Kairiu. Ir dar 2 Evaldo Kairio taškai. Na, mes turime potencialo čia. Uleckas Varadė, Kairys ir Masiulis aikštėje su juo. Normantas po driblingo iš toli, 3 taškai pirmasis. Taiklus ryto kapitono metimas. Vėl nieko nevyksta. Stovi Furmanavičius, žaidžia vienas iki galo. Techniškas metimas kairė ranka pasiekė. Margeris Normantas, Ekodo užtvara. Perdavimas Fridriksonui, pagavimas metimas, 3 taškai. Elvaras Fridriksonas. Mėgautis pajėgiausių šalies komandų kovomis Šiaulių arenoje šį savaitgalį. Įsišaudo Evaldas Šaulys ir dabar jau Giedrius Žibėnas. Gynybos gniaužtos ir varžovai turi daugiau laisvės, kartais jie ir pasinaudoja. Normantas Ekodu, dar vienas dėjimas iš viršaus. Montavičius prižiūri Fridriksoną, bet stringa ties Martyno Ekodo užtvara. Koks perdavimas. Luko Ulecko lengviau. Atakuoti 12 numerį kairį, bet dėl to, kad be vidurio polėdo, ar čia? Kairys, Šaulys, Pasvalys. Varadį, Šimoniui, Adas Šimonius. Šimoniui, smeigia tolimą šūvį. Atkovotas kamuolys, Furmanavičiaus prasiveržimas. Ignas Vaitkus į baudos aikštelę ir Ignas Vaitkus pataiko tik antrąjį savo metimą. Šiai dabar Alitaus Vulfs ir Utenos klubą lenks jau 2 pergalėmis. O pieno žvaigždės liks 10. Dominavo Vilniečiai šioje dvikovoje, kuri baigėsi rezultatu 72-107.